Walk. Walk. Sveiki visi, su jumis sveikinasi laida Motyvacija judėti ir aš sveikatingumo motivatorė Vlada Musvydaitė. Kadangi jau yra pavasaris ir ką jūs dabar pradėsite daryti? Bėgiosite. Ir bėgiosite daugelis netaisyklingai. Tai koks turėtų būti bėgiko ABC? Žiūrėkite pokalbyje su charakteriu. Rubrika pokalbis su charakteriu pristato vanduo Boržomi. Charakterą nepaslėpsi, Boržomi. Tai po kokių, nežinau, vienerių metų pertraukos pargrįžau į Vilniaus lengvosios atletikos stadioną. Jeigu nežinote, kur tai yra Vingio parke. Ir štai yra mano trenerė Palmira Žukienė. Ir šiandien mes iš tikrųjų pakalbėsime apie labai rūpimą klausimą. Būtent kaip reikia bėgti, ką reikia daryti, ko nedaryti, apie visą bėgimo ABC. Tai pirmiausia, trenerė, vis tiek pavasaris, jau matote parke bėgančiuosius. Tai kokias matote, jie dažniausiai daro klaidas? Nu, dabar daug yra jau bėgančių, kurie jau moka bėgioti. Ir jau kurie bėgioja ilgai, bet aišku, ateina naujokų, kurie bando pradėti bėgioti ir, kaip pasakyti, pirmą, apsirengia netinkamai, labai smarkiai apsirengia, paskui jam karšta, raudoni, sušylę, tai vieną tokią klaidą matau, ir kitą nelabai žiūri bėgimo technikos, ką reikėtų atkreipti dėmesį, kaip laikytis, kaip tiesiai, kaip statyti kojas, nesukniupti, nesusikūprinti, graži kūno padėtis turėtų būti. Gerai, tada pradėkime viską nuo pat pradžių. Tai kaip rekomenduojate iš tikrųjų apsirengti? Va dabar yra pavasaris, toksai tai saulytė, tai vėjelis. Nu, reikėtų apsirengti labai paprastai. Dabar tos sportinės aprangos yra daug. Kažką tai nuo lietaus ir paprasčiausiai. Nu va, pavyzdžiui, žiūrėkite, va. Vat, kaip pavyzdys. Tamprės. Tampres, tai visi žino jau, kad yra tampres, bėgimo bateliai ir iš tikrųjų papučia arba termo kažkokie marškinėliai ir bet ant viršaus vat yra vat vėjų atspari medžiaga, todėl kad... Kad neperšlaptume, jeigu bus didelis vėjas, kad neperpustų ir lengva pranga, kuri mūsų nespaudžia prie žemės. Vat matote iš tikrųjų dar tokį vaizdą, kuomet bėga ir ausinukai sunkiausi, telefonas va taip pat ant rankos, gertuvių. Tai ar tai yra, ar taip reikia daryti, arba gal paaiškinkite, kad gal taip nereikia daryti, bet vat kodėl taip nereikia daryti? Pradedantiesiems tikrai tai nereikia daryti, kadangi jie nebėga daug kilometrų, bėga nu 3, nu bėga 5 kilometrus. Per tą laiką jie neištrokšta per daug, aišku, reikėtų atsiriboti nuo tų telefonų, gal net ir paklausyti gamtos, o ne muzikos, įsiklausyti į savo organizmą, kaip tau bėgasi, kaip tau kvėpuojasi, o ne apkrauti tuo, ko mes galime visą laiką ausinės muziką ir taip toliau visur kitur klausytis. Kaip reikia kvėpuoti? Kvėpuoti reikia paprastai natūraliai, kaip mes norim kvėpuoti, tik kvėpavimas pasako, ar mes teisingai pasirinkom bėgimo tempą. Jeigu mes jau uždūsome ir pradėjom šniokšti ir negalim iškvėpuoti, tai reiškia mūsų tempas ne pagal mūsų pasiruošimo lygį. Reikia bėgti lengvai, kad galėtume ir normaliai kvėpuoti. Jeigu jau matom, kad mes pradedam uždūsti, tada jau lėtinam tempą ir atstatome savo kvėpavimą. Tai kaip reikia statyti pėdą taisyklingai bėgant? Bėgant pėdą reikia statyti į vieną liniją, daugiau ant išorinės pusės, bet ne visiškai. Ir pradedant nuo, kaip pasakyti, nuo pilnos pėdos, prasispiriant pirštais, pabaigti. Nepradėti kaip balerinos bėgti, o gražiai statant pilną pėdą ir prasispiriant. Nu va, pasistatė pėdą ir jinai prasispyrė ir mes va bėgame. Žodžiu, o netaisyklingai, jeigu taip pat nebėgite, Jau nebėkite. Taip nebėkite, iš tikrųjų. Ir iš tikrųjų, gerai. Tai vat, kokia turėtų būti taisyklinga bėgiko kompozicija? Statmenai takui, takeliuje, rankos prie klubų nuleistos, padėtis neįtempta, nesusirietę, kad kutinės lasta truputėlį trauktas pilvo presas ir žvilgsnis į priekį. Ir tada mes viską matome. Ir judame tai.
O dažniausiai vat, būna toksai dalykas, kad bėgantieji jau pradeda kelti rankas. Jo, ką tai reiškia? Jau reiškia, atėjo nuovargis, jau nugara jau pavargus, viskas pavargia, jie išsirečia, kelia rankas, kelia pečius ir nu, atsiranda paprasčiausia kūno įtampa, kuri neturėtų būti. Reikia bėgti malonumui, reikia bėgti atsipalaidavus, o pakilus meistriškumui jau tada galima ir bėgti greičiau. Visi, aišku, kelia savo tikslus. Kaip jūs rekomenduotumėt išsikelti savo tikslus, nu, tarkim, žmonėms, kurie nu, prieš tai iš viso nebėgiojo, pavyzdžiui? Nu, išsikelti savo tokį tikslą, kad aš noriu būti aktyvus, aš noriu būti sveikas, aš noriu patirti naujų atradimų ir būti geros nuotaikos. Visą tai mes galim gauti per bėgimą. Tai reiškia, noriu būti geros nuotaikos, atsikėliau, apsirengiau ir išbėgau lengvai pabėgioti. Tai va tas vat lengvai vieniems yra iš karto lengvai, bet po to gaunasi, išeina labai sunkiai, kad 10 km. Kaip reikėtų dozuoti tas treniruotes, kiek kartų, koks kilometražas, nu tarkim, jeigu vat mūsų tikslas yra, tarkim, pasiruošti 4 km bėgimui. Ir tarkim, mes startuojam jau nuo dabar. Bet žiemą gulėjome tiesiog ant sofos. Būtų labai gerai pajudėti savaitę 3 kartus, kokį pirmadienį, trečiadienį prasibėgti po 3-4 kilometrus ir šeštadienį, kada yra laisvesnė diena, mes jau galime pabandyti ir prabėgti ir 4-5 kilometrus, jeigu yra labai jau lengvai mums tai gaunasi, ir 5, 8, 6. O kaip vat, suprasti, kad vat, jau tau kažkas, kad reikia tau sustoti bėgant? Kada mes jau negalime normaliai kvėpuoti, kada jau pasidaro mums ir per karštą, kaip net ir jau pradėm jausti net širdies tvinkčiojimą galvoje, tai aišku, mes jau persitempiam, perdozavom ir tada jau reikia sustoti ir lengvai bėgimu arba ėjimu grįžti namo. Vat dar ką matau, iš tikrųjų, daugelis bėgančiųjų nedaro vieno dalyko, pavyzdžiui, kaip yra kojinės, palieka iš tikrųjų achilo sausgyslės, nu, kaip sakant, be kojinių, plikom kojom. Mada dabar yra, supranta, tokia yra mada. Trumpos kelnes, mada. Trumpos kelnes ir vat, iš tikrųjų, vat, galvoju, ai visai čia nelabai yra gražu tos ilgos kojinės, bet pasakykit, kam to reikia? Yra tam, kad apšildo ir apsaugo mūsų achiliukus, mūsų blauzdėlės, kurios yra ir taip pažeidžiamos krūvio metu. Ir kadangi mes, pavyzdžiui, bėgam, visas tai pas mus išyla, mes pavargstam, sustojam ir labai greitai peršalam. Ir kai peršala, ir atšala šitos vietos, jos ten riebaliukų nelabai turi. Ir gaunam lengvai traumas. Kokios yra pagrindinės pradedančiųjų klaidos? Nu, tarkim, ateina pas jūs į treniruotę. Ir va, tarkim, galėtumėt pasakoti pirmos savaitės klaida, antros savaitės klaida, trečios savaitės klaida. Didžiausia klaida turbūt yra ta, kad pasirenka netinkamą tempą. Jeigu yra duodama užduotis prabėgti ten ar 2 kilometrus ar 1,5 kilometro, visą laiką praeidama greitai, bandai juos stabdyti, o paskui reiškia, jau jie būna pavargę ir lūžta technika ir jiems nebesinori bėgti ir sunku pasidaro. Tai va, pagrindinis dalykas pasirinkti tinkamą bėgimo greitį. Nesistengti bėgti per greitai. Kas turėtų būti kartu paraleliai, nes neužtenka vien tik tai bėgti, kad tu gerai bėgtum. Labai yra svarbus bendras fizinis parengimas. Ir kai pas mane ateina ar jauni atletai, ar vyresnio amžiaus, tai jeigu jie bėgioja 3 kartus savaitėje, tai praktiškai bendras fizinis eina 3 kartus savaitėje ir dar atskira treniruotė yra skiriama visiškai tik bendram fiziniam parengimui. Nes kada yra geras bendras fizinis parengimas, tada ir yra lengva bėgti. O dabar tarkim, vat, kuo dažniausiai vat nežino, nu, tie, kas galbūt nesportavo profesionaliai, kas yra specbėgimo pratimai, kam jie yra reikalingi? Specbėgimo pratimai yra tam, kad pataisyti bėgimo techniką, kad mes teisingai atliktume judesius. Tai vat tie specbėgimo pratimukai jau profesionalių sportų yra labai reikalingas dalykas, o mėgėjam tai yra daugiau aktualu visi tempimo pratimukai prieš pat bėgimo, prasitempti, kad negauti bėgimo metu tam tikrų traumų, o pabėgimo metu, pabėgimo prasitemti, kad atpalaiduoti visus raumenukus, kad jie paskui netaip skaudėtų mums. Prieš bėgimą pratemti pėdukės, jo, visaip, neblogai net ir pėdukės ratukus pasukti, bet oreo nepadėjus ant žemės. Kodėl? Labai pratemti ir kojytę, jeigu mes turim kur asistot, priekinis raumenukas prasitempia gerai. Lygiai taip pat užkėlus koją. Pasilankstyti, prasitemti
prasitemti ir šalis. Jo, gerai padėti ir barjeriniam žingsnį, pabandyti pasiekti žemę. Nu, paprasčiausia. Ir paprasčiausia atsistojus pasiekti žemę. Išsitiesti. Ir vėl. Į tupstukas lygioj vietoj pratemti save. Pasisukti. Kitą kojytę. Va, ir kaip jau bėgimui mes ir pasiruošę. Taip, o jeigu vat, jau, jau esate bėgiojantis, tai tikrai rekomenduoju atlikti spec bėgimo pratimus. Spec bėgimo pratimai tai sudaro bėgimas aukštai keliant keliukus, bėgimas tiesiom kojom, bėgimas atmentant kojas atgal, šonų bėgimas. Tai va čia yra bėgimo pratimėliai. Norėčiau iš tikrųjų paklausti jūsų, tai koks yra jūsų charakteris? Ramus. Linksmas. Optimistiškas. Nu, tai va, tai iš tikrųjų, kaip sakant, linksmai ir optimistiškai mes kartu su trenere Palmyra norime jums palinkėti sėkmingai atidaryti bėgimo sezoną. Nors kai kas turbūt bėgioja visą žiemą, nes tos žiemos visai nebuvo. Bet tie, kas va dabar va, pakyla nuo sofų ir nusprendžia, kad tai yra mada, iš tikrųjų vadovaukitės Palmyros patarimais, nes po to tiesiog ateisite pas kineziterapeutus. Ėjimas vienyje ir balandžio 25 dieną mes kviečiame jūs į iki ėjimo varžybas. Ir viską, ką reikia tik tai padaryti, tiesiog imti ir užsiregistruoti nemokamai iki ėjimo varžybos.lt ir atvykti čia balandžio 25 dieną į Vilniaus universiteto stadioną. Ir kas mūsų laukia? Žiūrėkite rubrikoje Eik. Walk. Tai labai smagu buvo dalyvauti jūsų susitikime. Pagaliau Aldona susitiko su Egidijum. Ir šiandien iš tikrųjų mes dar laukiame Pavilnių ir Verkių regioninio parko direkcijos atstovų, kurie galės mums imti ir parodyti visą maršrutą. Tai visus balandžio 25 dieną kviečiame ateiti į Vilniaus universiteto stadioną, čia vat Vilniuje, ir iš tikrųjų eiti kartu ir pasidžiaugti didelę ėjimo šventę, kuri yra nemokama. Už ėjimą mes daliname medalius, už vien už tai, kad ateina žmonės, mes keičiame žingsnius į vaisius ir daržoves. Štai čia atsiras iki žingsnių turgus, bus apie 10 tūkstančių vaisių ir daržovių. Tu ateini, išsitraukia mobilę programėlę Walk 15, kadangi kiek Aldona turite milijonų? Nu, jau netoli 3 turiu. 3 milijonai. O Egidijau, kiek jūs turite milijonų? 4 milijonus. Tai aš manau, kad apsipirkti, tai tikrai galėsit net kažkam gal nupirkti, žinote. Viską jo galės, vat, Egidijus, žodžiu, stato visose įkėjimo varžybose savo visus milijonus žingsnius. Tai va, bet visa yra esmė, iš tikrųjų, mes eisime už ekologiją. Mūsų renginys iš tikrųjų sieks paaiškinti žmonėms, kas yra darnus judumas, kas yra tvarumas. Ir aišku, po renginio susirankame visas šiukšles, bet mūsų įkėjimo varžybų dalyviai yra išmokyti, kadangi renginys jau vyks 5 kartą Vilniuje. Ir mes šiandien eisime 15 tūkstančių, tik 15 tūkstančių žingsnių trasą, kas jums yra tiesiog pramankšta ryte. Taip, tai yra apie 10,5 kilometro. Ir nemokama registracija yra tiesiog iki ėjimo varžybos.lt, užsiregistruojate, užregistruojate savo augintinį ir einate. O vėliau iš tikrųjų jūs ima ir pasitinka visa šventė. Nes čia iš tikrųjų yra tikslas pasidžiaugti, kiek žmonės iš tikrųjų eina, susipažinti ir einant bus iš tikrųjų zonos, kurias mes einant šiandien ir parodysime jums, jūs įvertinsite mūsų maršrutą. Kaip ekspertai. Ar laiptukų bus? Vat, nu, gal miške laiptukų ir nebus.
Taip, tai iš tikrųjų mūsų trasa yra draugiška vežimėliams. Taip kad mamos su vežimėliais tikrai gali atvažiuoti, tai nu tik tiek, kad reiks tai miške, nu ta prasme, tai jau tiesiog šakos jau jos yra natūraliai prie viso to. Tai va, ir iš tikrųjų visi dažniausiai klausia, o tai jeigu aš negalėčiau įveikti 15 tūkstančių žingsnių, tai nesvarbu, mes net už vieną žingsnį jau duodame medalį. Čia yra tikslas, kad jeigu tu jau ateini ir tiesiog pasirenki draugišką renginį ir labai smagu, mes turėsime tokią aktyvus šeimos zoną. Ten vaikai, šeimos galės pramogauti, bus įvairūs konkursai ir po to mes nueisime į 10 tūkstančių gintarinės vaistinės zoną ir ten mes mėginsime iš tikrųjų lauko sąlygomis įvertinti savo sveikatos būklę. Dirbs labai nereali tokia sporto klinika, kuri vat, realiai, nu žinot, lauko sąlygom tau gali iš karto pasakyti ten ar pusiausvyros testai. Ir dar yra labai taip pat smagu, kad mes iš tikrųjų, kadangi aš pati prisipažinsiu kartais neramiai miegu, nu todėl, kad baiminos dėl jūsų sveikatos, nu negalim tiek eit, Aldona, nu pasakykite, kiek vat, jūsų yra dienos žingsnių rekordas? 84 tūkstančiai žingsnių. Sekančią dieną nuėjau 83 400 žingsnių. Nu tai, Egidijau, tai normalu? Nu, panašu. Nu va, panašu. Ir Egidijus turbūt taip eina, ar ne? Tai aš manau, iš tikrųjų, kadangi man nu, labai rūpi iš tikrųjų jūsų sveikata, tai aš norėčiau jūs pakviesti nemokamai išsitirti savo širdį. Ir pasidaryti širdies echoskopiją. Tai yra būtina, nu ta prasme, dėl savęs, bet sporto klinikoje, kurie jau yra pripratę prie šito. Tai iš tikrųjų sporto klinika ir mes dovanojame jums tokį apsilankymą, tai bus Kaune, va, Egidijui bus taip. O proga į Kauną atvažiuoti. Jo proga bus atvažiuoti į Kauną su traukinuku ir tai bus tikrai geriau. Tai nes per daug irgi negalima eiti, suprantat, reikia jausti ribą ir tiesiog mes pasižiūrėsim ir ištirsim jūs. Aš einu tik 70. Per prievartą. 70 tūkstančių, jūs įsivaizduot, kas yra. Dukas netiki jumis, žinokite. Na, jūs jau ir jūsų dukra netiki, taip? Komentaruose parašyta, kad niekaip negalima nueiti. Tai žodžiu, jeigu jūs netikit, žinokite, galite mesti Aldoną iššūkį ir tiesiog rytą pasivaikščioti kartu su jie, taip? Laisvai. Laisvai. Aš ir savo va, kolegę tikrai pakviesiu, kad tiesiog ateitų ir praeitumėm kartu mes. O šiandien tikrai, kol Aldona iš tikrųjų mūsų laukia, tai čia vat, jau ratais vaikščiau. Ta, aš jau čia 7000 žingsnių padariau. Šiandien nežinau, per kiek aš čia. Tai va, tai kaip sakant, nesnaudžiam ir lekiame pirmin ir šiandien galėsite tikrai susipažinti su nuostabiu mūsų maršrutu. Sveiki, esu Paulius Macijauskas iš Pavilnių ir Verkių regioninių parkų direkcijos. Dirbu ten vyriausių specialistų. Taigi šiuo metu mes esam Aukštagirio geomorfologinėme draustinėje, kuris yra, tai yra miškas, sakykime, įsiterpęs gana taip vidury miesto, žalesis plotas, daug pušynų labai, grynas oras. Iš tikrųjų, kas pasirinks šinais pasivaikščiojimą, tai bus labai paprastas pasivaikščiojimas, kadangi keliukai gana lygus, nėra didelių kalvagubrių, gubrių ir panašiai, tai sakykime, bus labai malonus toksai pasivaikščiojimas tyrame ore. Tai žodžiu, kol vat eini ir mėgini trasą, bendrauji ir sužinai įvairiausių istorijų. Štai apie Aldoną žino jau Singapūras, Australija ir va, visi dalinasi Aldonos pasiekimais. Žodžiu, jo, va, čia iki 30 metų ir savo kaip sakant, žydėjimo viršūnėje pasieksite 80 tūkstančių žingsnių per dieną. Štai čia matome Raguvą ir tenais, jeigu toliau tą Raguvą žemyn eitume, toje vietoje ištrykšta šaltinis. Kaip prieš tai vaikščiojame čianais, prieš porą savaičių tiesiog sutikome žmogų, kuris rinko savanoriškai šitoje Raguvoje šiukšlės. Ir tiesiog labai norim pasidžiaugti, kad yra tokių žmonių, kurie mums padeda dirbti parkuose. Ačiū jums, savanoriai.
tikrai visus kviečiame balandžio 25 dieną atvykti į įėjimo varžybas, ne aš nebespėjau paskui Aldoną ir Egidijų. Va, ir kaip gražiai eina Pavilnių ir Verkių parko direkcijos atstovas Paulius, taip kad iki susitikimo. Walk. Tikiuosi, kad ši motyvacija judėti laida jums buvo naudinga, o norėdami dar kartą ją pažiūrėti, ieškokite Delfi TV.